Sveiki atvykę į Plungę, miestą, kuris turistams turi labai daug ką pasiūlyti. Jeigu Telšiai sako esantis Žemaitijos sostinė, tai Plungė manosi esantis Žemaitijos širdis. Čia yra ir dvaras vadinamas Žemaitijos Versaliu. Čia per savo gyvenimus rezidavo ne vienas Lietuvoje žinomas žmogus. Apie viską jau netrukus šiame epizode. Esame Plungėje ir apie šį nuostabų miestą. Šiandien mums visiems papasakos Raminta Milašiūtė, vietos turizmo vadybininkė. Sveiki, Raminta. Sveiki. Pirmiausiai, iš ko būtų galima atpažinti Plungę? Kas yra Plungės simbolis? Tai galiu drąsiai teigti, kad Plungės simbolis yra čia esantis Mykolo Oginskio rūmai, nes visi ir Vilniuje, ir Kaune, kur benuvyktum, pasakius žodį miestas Plungė, tai visi iš karto sako Oginskio rūmai. O yra ir šaltojo karo muziejus, ar ne? Mes prieš tai, prieš šitą pokalbį šiek tiek kalbėjome apie tai. Kiek didelis tai yra turizmo ir traukos centras šiame regione? Tai yra įtrauktas objektas, galim sakyti, į Plungės lankytinų objektų penketuką, nes tai yra labai didelis objektas ir jį atvyksta ne tik Lietuvos turistai, bet ir užsienio turistai. Vasarą tiesiog ten būna turistų anšlagas, nes šitas šaltojo karo muziejus tai yra ne šiaip muziejus, o buvusi Sovietų sąjungos raketų karinė bazė ir ten galima aplankyti visą raketų valdymo bloką ir netgi pamatyti 30 metrų gylio raketą šaktą. Atvyksta turistai ir ar jie atvyksta tik tai į šią bazę, ar jie gali dar kažką pamatyti Plungiai pačioje? Visokių yra žmonių, aišku, kiti, tarkim, atvykę užsieniečiai, kurie atplaukia į Klaipėdą kruiziniais laivais, jie atvyksta konkrečiai iš Šaltojo karo muziejų, nes jie turi mažai laiko, bet, aišku, atvyksta turistų, kurie atvyksta į Plungę. Iš pradžių paklausė mūsų, ką aplankyti Plungėje, mes duodam patarimų, duodam lankstinuką, žemėlapius, pasakom, kad Plungėje galima aplankyti Plungės dvaro sodybą, aplankyti Plungės Švento Jono Krikštytojo bažnyčią, kitus mažesnius objektus Plungiai ir tada gali vykti į Platelius, kur jau gali aplankyti būtent tą Šaltojo karo muziejų, važiuoti dviračių taku aplink Platelių ežero, dviračių tako ilgis yra 24 km, aplankyti Užgavėnių kaukių muziejų, Žemaitijos nacionalinio parko ekspoziciją ir kitas lankytinas vietas būtent Plungiai ir Plateliuose. Užsiminėjant šiek tiek apie visas dvarvietas, kas žmonėms šiaip ypatingai patinka, nes tai būna dažniausiai kažkokia tai graži gamta, gražus pastatas ar ne. Kokias dvarvietas galit išskirti Plungės visame regione ir plačiau šiek tiek apie jas papasakoti? Tai Plungės rajone yra keletas dvarviečių, bet aišku didžiausia yra Plungės dvaro sodyba, kuri turi išlikusių 10 statinių iš viso. Ir, aišku, populiariausi yra Mykolo Oginskio rūmai. Mykolo Oginskio rūmai iš pradžių priklausė Zubovai, ir kai Oginskis juos nusipirko, rūmai atrodė gana klaikiai pagal Oginskį, tai jis tose rūmose net nesiruošė gyventi ir iš karto pasistatydino 1879 metais naujus būtent vat Mykolo Oginskio rūmus. Ir kai Oginskis ten gyveno, jisai labai turėjo daug meno kolekcijų, žirgynė labai puoselėjo arklių žemaitukų veislę, bet kai Oginskis mirė, jo žmona Marija išvyko į Lenkiją ir kurį laiką dar jos dvaro patarnautai rūmus prižiūrėjo, bet vėliau jau rūmai buvo šiek tiek apleisti, po to buvo įkurta keletas mokyklų ir jau tada rūmai rūmai degė ir tik tai po nepriklausomybės atgavimo praėjus keletui metų rūmose įkurta Žemaičių dailės muziejus, kuris veikia ir dabar. Užsiminėt, kad į Plungę užsuka ir užsienio turistų, ar ne? Kartais Lietuvoje galvoja galbūt žmonės, kad na, Plungė nėra tas miestas, kuris turizmo prasme būtų kažkoks tai labai ypatingas. Ką užsieniečiai čia randa? Tai užsieniečiai čia atvykę randa irgi parką ir Mykolo Oginskio rūmus. Taip pat jie labai traukia į Platelius, kur yra daugiau gamtos objektų, nes mūsų Plateliai yra Žemaitijos nacionalinėme parke. Ir, aišku, yra daug didelių objektų, tokie kaip Šaltojo karo muziejus, Užgavėnių kaukių ekspozicija. Tai visus tos objektus jie čia ir atranda. Kokius objektus galite paminėti, tarkim, pačioje Plungėje, miesto dalyje? Bažnyčios gal kažkokios ypatingos yra pas jūs? Tai mes bažnyčią turim Švento Jono Krikštytojo bažnyčią, turim Lurdą, aišku, Oginskio rūmai, kur jau keletą kartų minėjau, toliau mūsų Plungės rajono savivaldybės viešoji biblioteka. Ji yra tikrai įspūdingame pastate įsikūrusi, kurią visi aplanko, aišku, senamiesčio aikštė ir kiti tokie mažesni objektai.
Tai vis tik kiek Plungėje yra tų bažnyčių? Viena didžiulė bažnyčia tik yra Švento Jono Krikštytojo, tačiau Plungė turi dar vieną visų šventųjų kapinių koplyčią, kurią pastatė prieš tai buvę Plungės dvarininkai Zubovai. Ir įdomus faktas tas, kad Plungės bažnyčia ir šalia jos esanti varpinė skiriasi architektūriniais stiliais. O skiriasi todėl, nes varpinę statė prieš tai buvęs dvarininkas Zubovas, o bažnyčia, mūsų dabartinė Švento Jono Krikštytojo bažnyčia, fundavo Oginskis. Todėl jos visiškai skiriasi architektūriniais stiliais. Mes dabar kaip keliaujam per visus miestus, labai daug kas pasakoja apie žydų paveldą jų miestuose, kad labai daug anuomet gyveno, tarkim, kartais net didžioji dauguma gyventojų buvo žydai. Kokia situacija buvo Plungėje ir ar iš to palikimo mes dabar galime kažką šiandieninėme Plungės paveiksle kažką pamatyti? Tai Plungė irgi buvo labai didelė žydų bendruomenė, jie turėjo savo čia pastatus, savo įstaigas, senamiesčio aikštėje netgi buvo jų mažos parduotuvėlės vadinamos kromais ir jie ten užsiimdavo savo verslais. Pas mūsų netgi buvo likęs vienas paskutinis Plungės žydas Jakovas Bunka, kuris labai aktyviai užsiėmė žydų istorijos platinimu. Ir čia šiuo metu Plungėje galima pamatyti tokius du svarbesnius objektus. Aišku, yra išlikusių pastatų, kuriuose gyveno žydai. Ir yra vienos senosios kapinės žydų prie senamiesčio mokyklos, kurios būtent Jakovo Bunkos dėka grįžo į tą vietą, nes iš pradžių ten buvo po mokyklos pamatais jos tos kapinės, o vėliau jos grįžo į kampelį, kur nėra mokyklos pastatas. Ir dar galima Kaušinų memorialinį paminklą pamatyti ir ten yra irgi žydų kapai išlikę. Mes kaip atėjom pas jūsų svečius, aš buvau tokia tuščia galva apie šį miestą. Nežinojau labai daug, bet nustebau pamatęs, pas jūsų yra tokia garbės lenta su žaidimais, su žmonėmis, kurie arba yra kilę iš Plungės, arba yra kažkada kažkuriuo savo gyvenimo periodu rezidavę čia. Juozas Tumas Vaižgantas kaip pavyzdys. Kokių dar galite paminėti asmenybių, kurios kažkada čia buvo, lankėsi ir mėgo šį miestą? Tai viena iš mūsų tokių, kurią mes labai didžiuojamės, tai yra Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Mikalojus Konstantinas Čiurlionis kilęs iš Druskininkų, bet 4 metus Oginskio pakviestas, jisai mokėsi Oginskio dvaro orkestro mokykloje. Ir dar įdomus faktas, kad Čiurlionis nuo Plungės toli nepabėgo, nes jo mylimoji buvo kilusi iš Kulių, Sofija Kimantaitė, ir po sužadėtuvių kurį laiką Čiurlionis ir jo žmona dar gyveno Plungėje pas savo dėdę kunigą Vincentą Jarulaitį. Ir Plungė Čiurlionis atsimena labai gražiai, sako, kad Plungė jaučiasi kaip pas poną dievo užkrosnį, sakydavo ir visada savo laiškose paminėdavo, kad Plungė jo toks kaip kūrybos vieta, kuris gali išreikšti visas savo mintis. Ir visai neseniai Plungėje buvo pastatytas paminklas Mikalojui Konstantinui Čiurlioniui. Nesakė niekada laiškuose, kad geriau nei Druskininkai Plungė. Taip nesakė, bet manau galvoju. Mhm. Ką už dar iš tokių gamtos kampelių galit paminėti, jeigu traukiant šiek tiek nuo Plungės šiame regione? Mhm. Tai mes turim į kitą pusę, tarkim, link Klaipėdos važiuojant, yra 3 piliakalniai, tai 2 Varkalių piliakalniai ir Gandingos piliakalnis, kurie visai neseniai sutvarkyti ir tikrai atsiveria nuostabūs vaizdai, labai gražūs takeliai pasivaikščioti. O į kitą pusę, taigi mes turim Žemaitijos nacionalinį parką. Ten labai daug pažintinių takų, taip pat vienas toks iš, kaip ir pažintinių takų, yra Garduozas, jisai suformuotas būtent žmonių jau pagalba ir ten galima pasivaikščioti apie 1 kilometrą pažintinių takų ir iš apžvalgos aikštelės pasižiūrėti visą kraštovaizdį ir pamatyti dirbtinę širdelės formos salą. Štai taip. O Žemaičių kalvarija yra jūsų regione, ar ne? Labai daug girdėta apie šią vietą, yra Žemaičių kalvarijos atlaidai, jeigu neklystu. Papasakai plačiau išsiplėskit apie šią vietą. Tai Žemaičių kalvarija iš pradžių buvo vadinama Gardais. Ir kalvarija, reikia taip kirčiuoti. Taip, kalvarija. Žemaičių buvo vadinama Gardais, vėliau vadinama Naujaja Jeruzalė, o paskui jau vadinama Žemaičių kalvarija. Kodėl jinai tokia populiari? Nes joje vienuoliai dominikonai padarė 19 stotelių kryžiaus kelią ir kasmet Liepos mėnesį čia vyksta Žemaičių kalvarijos atlaidai, kur susirenka tikintieji iš visos Lietuvos ir vyksta labai didelis religinis renginys. Taip pat ten yra Švento Jono kalnas, nuo kurio atsiveria labai graži viso Žemaičių kalvarijos
panorama ir galima pamatyti ir Žemaičių švenčiausios mergelės Marijos apsireiškimo baziliką. Paminėjot, kad yra labai daug garsių žmonių Lietuvos istorijoje, kurie yra susiję su Plungė. Ar yra kažkokių tai monumentų, galbūt, nežinau, memorialinių muziejų, kur žmonės galėtų pamatyti, o čia tikrai tas buvo? Pačioje Plungėje yra keli monumentai, bet apie juos šiek tiek vėliau, o jeigu apie memorialinį muziejų, tai Plungės rajone yra Žemaitės memorialinis muziejus, kur galima susipažinti su rašytojas kūryba ir rašytojas būtiniu gyvenimu, kaip ten viskas vyko, kaip jinai gyveno. O pačioj Plungėj mes turim nepriklausomybės paminklą, kuris buvo pastatytas tarpukariu, minint Lietuvos nepriklausomybės dešimtmetį. Įdomus labai faktas tas, kad skulptūra ne visiems patiko, nes moteris ten buvo moteris, šiek tiek apnuoginta krūtine, jinai nepatiko nei valdžiai, nei žmonėms, tai žmonės netgi apmėtydavo tą skulptūrą akmenimis ir netgi buvo toks atvejis, kai ją barbariškai sunaikino. Ir tik tai 1992 metais tą skulptūrinę kompoziciją, būtent Laisvės paminklą, atstatė ir jis stovi iki šių dienų atnaujinamas. Dabar irgi visai nesiniai atnaujintas paminklas yra, nes buvo atnaujinta ir gatvė, kurioje yra šitas paminklas, Laisvės alėja. Tai būtent tas paminklas dabar stovi ir visi juo džiaugiasi. O kuriais metais, kurio maždaug laikmečiu sunaikintas jis buvo? Jisai apie antrą pasaulinį karą buvo visiškai sunaikintas ir tik 1992 atstatytas. Žodžiu, sako miestiečiai, užtenka šitų pošlybių ir griaunam, ar ne? Jo. Supratau, jūs prieš filmavimą minėjot, kad jūs ne visą savo gyvenimą gyvenom Plungėje, jūs buvot išvykusi ir į Klaipėdą, ar ne? Kitame mieste, ką žmonės dažniausiai klausia apie Plungę, koks įspūdis kitų žmonių būna apie Plungę, visiškai išvykus už šio miesto ribų? Aišku, mes, kai studijavom, tai mūsų klausdavo visų pirma, kaip skamba ta žemaičių kalba, nors atrodo, Klaipėda turėtų žinoti, kaip skamba, bet jie vis dar klausdavo, kaip skamba. Ir aišku, klausdavo, daugiausiai jaunimas domisi plateliais ir platelių ežerų, viskuo, ką ten galima pamatyti, kur stovyklauti, o šiek tiek vyresnė, aišku, ką galima pačioj Plungėj pamatyti. Ir visi žino Oginskio rūmus, gal kažkuriam dar netekia būti, todėl klausia, kaip nuvykti, ką ten pamatyti, ar verta vykti. Taip. O jūs turi tokią vietą, kuri būtų labai populiari, visur aprašyta, bet tai yra vieta, kuri, tarkim, turi per mažai dėmesio, bet yra tikrai jum pavyzdžiui, tikrai įspūdinga. Tai man gal būtų asmeniškai pažintiniai takai, tai ir Šeirės pažintinis takas, ir Paplatelės pažintinis takas, kurie yra Žemaitijos nacionaliniam parke. Šio pokalbio metu mes labai daug kalbam apie platelius, ar ne? Kas ten aplinkui yra ir ką ten žmonės daugiau dar gali pamatyti? Daugiau dar galima, aišku, pamatyti ežerą, bet, aišku, ten yra ir tokių kitokių kultūrinių objektų, tai Platelių Švento Petro ir Pauliaus bažnyčia, taip pat Platelių dvaro sodyba. Patys Platelių dvaro sodybos rūmai neišlikė, bet yra išlikę kiti pastatai, kuriuose yra įsikūrios įvairios įstaigos, tokios kaip Platelių dvaro tradicinių amatų centras, Platelių užgavėnių kaukė ekspozicija, Žemaitijos nacionalinio parko ekspozicija. Ir yra visai netoliese Beržoro kaimas. Tai irgi vienas iš seniausių etnoarchitektūrinių kaimų, kuriame taip pat yra išlikę 14 Kristaus kančios koplyčių ir sena medinė bažnyčia, kurio šventorijoje yra vienas seniausių kapinių Lietuvoje. Ar plungiškiai didžiuojasi savo istoriją? Žinoma didžiuojasi ir sako, kad mes esam, visi sako, kad Telšiai yra sostinė, o mes dažnai sakom, kad Plungė yra Žemaitijos širdis. Ir labai jūs rodo špygą ir sakot, kad va, iš tikrųjų tai mes čia esam. Mes nesakom, kad mes sostinė, bet mes sakom, tai mes širdis. Jeigu Telšiai sostinė, mes Žemaitijos širdis. Ir didžiuojamės, kad turėjom Oginskį, kad turim tokį nuostabų parką. Ir dar nepaminėjau, parkė yra labai gražus objektas. Tai yra laikrodinė oranžerija. Šiame pastate yra įsikūrusi Plungės savivaldybės viešoji biblioteka. Ne šiaip savo biblioteka, labai išmani, ten galima pasiklausyti ir augalų muzikos, ir pasisupti interaktyviom supynėm, žodžiu, pamatyti daug įdomių dalykų. Ir įdomus faktas tas, kad ne Oginskis pastatė laikrodinę oranžeriją, o prieš tai buvęs dvarininkas Zubovas, jis ją pastatė savo žmonos Aleksandros atminimo garbei. Ir legenda sako, kad Aleksandra labai mėgo lankytis Italijoje, todėl jos vyras pastatė Plungį laikrodinę oranžeriją ir jinai yra sumažinta Palazio Vechio rūmų kopija. Tai labai įdomus faktas ir mes labai dažnai minim, kad Plungį gali pasijausti kaip Italijoje, nes gali nueiti prie Palazio Vechio rūmų sumažintus kopijos. Labai netikėtas faktas, kad Plungį gali pasijausti kaip Italijoje.
Mes daug kalbėjome apie Platelių ežerą. Kodėl jį žmonės taip mėgsta, galbūt iš gamtinės pusės? Kokių ten aktyvesnių pramogų yra? Platelių ežeras yra didžiausias ir giliausias Žemaitijoje ir labai iš tikrųjų švarus. Todėl jį žmonės mėgsta atvykti ir paturistauti, ir pastovyklauti prie to ežero. Ir yra labai daug aktyvių pramogų, kur galima paplaukyti vairiais vandens dviračiais, valtimis, arba tiesiog pasideginti ir stebėti plaukiančias jachtas ežere ir gamtą. O jeigu žmogus atvyksta labai trumpam laikui, jis turi laiko tiesiog keliems objektams, ar ne? Išvardinkit kokius, nu, penkis top jūsų manimo Plungės objektus arba regiono Plungės. Įdomu, jeigu turistas, pavyzdžiui, atvyksta į Plungę ir sako, turi laiko tik Plungiai, tai mes tada, aišku, siūlom eiti į parką, pamatyti Oginskio rūmus, oficiną, žirgyną, patį parką, Čiurlionio paminklą, bažnyčią, Laisvės alėją, Senamiesčio aikštę ir tokį ratuką apsukus, jau būsiu supažinęs ne tik su Plungės dvaru, bet ir pačiu Plungės miestu, pamatęs ir bažnyčią, ir Senamiesčio aikštę. Jeigu turi šiek tiek daugiau laiko, tarkim dieną, tai mes jau sakome aplankyti tokį top penketuką objektų visame Plungės rajone. Tai yra Mykolo Oginskio rūmai, visa Plungės dvaro sodyba, toliau Žemaitės memorialinis muziejus, Šaltojo karo ekspozicija, Žemaitijos nacionalinio parko ir užgavėnių kaukio ekspozicija ir energetinių labirintų ir geometrinių figūrų parkas. Tai čia mūsų top 5 objektai, kuriuos siūlom vat, greitai nuvykti, aplankyti ir pamatyti per dieną. Galima suspėti juos tikrai aplankyti. Sakyčiau, penketuką tikrai solidų surinkat. Taip. Bet kalbant apie... Žmonės labai mėgsta tam tikrus miestus lankyti tam tikrų metu, ypatingai kalbant apie kažkas tai šventes, tarkim. Druskininkai turi savo gėlių festivalį lygtais, ar ne? Taip pat Varinė turi grybų šventę. Kokias jūs tradicinės šventes turit ir ką čia labiausiai mėgsta švęsti? Vienas toks iš labai tradicinių renginių pačioj Plungiai yra tarptautinis Mykolo Oginskio festivalis. Oginskio festivalis trunka mėnesį laiko, prasideda rugpjūčio paskutinį savaitgalį ir tęsiasi iki pat rugsėjo galo ir kiekvieną savaitgalį plungiškius ir miesto svečius kviečia pasiklausyti klasikinės muzikos. Daug žmonių susirinka? Taip, daug žmonių surenka. Iš pradžių būdavo žirgyno pastate nerenovuotamam. Buvo viena vasara, kai teko lauke daryti, nes žirgyno pastatą renovavo, o dabar jau žirgynas atnaujintas, laukia tikrai turistų ir pačių plungiškių, kurie atvyks į Mykolo Oginskio festivalį. Taip pat Plateliuose yra vienas iš tradicinių renginių užgavinės. Pas mus yra užgavinių kaukių muziejus, tai plateliškiai labai tradiciškai švenčia užgavinės su visomis tradicijomis. Ir į užgavinės irgi atvyksta ne tik plungiškiai, bet ir iš visos Lietuvos žmonės. Ir įdomus faktas, kad užgavinės dažniausiai vyksta netgi darbo dieną, bet vis tiek sulaukdavo labai daug svečių ir iš kitur. Taip pat Joninės yra tradicinė šventė prie Platelių ežero, visiškai tradiciškos, su įvairiais papročiais, su vainikėlių leidimu į ežerą, su šokiais iki pat ryto, su laužo deginimu, su po to šokimu per laužą, irgi pritraukinti labai daug turistų ir netgi užsieniečių, kurie ilsisi prie Platelių ežero, atvyksta į Joninės ir sudalyvauja šventėje tradiciškai. Labai skiriasi Plungė vasarą, pavasarį, žiemą, rudenį. Kokia jum Plungė asmeniškai yra gražiausia? Pati Plungė man asmeniškai gražiausia rudenį, nes turim labai gražų parką ir jisai gražiai labai atrodo rudenį. O aišku, jinai gražiausiai visiems kitiems ir man irgi atrodo vasara, kai yra pilnas parkas turistų ir pačiam rajone, Žemaitijos nacionaliniam parke yra labai daug turistų, labai daug ką aplankyti galima ir visi dirba ir visi laukia svečių. Daug dalykų sužinojo apie Plungę, turiu pasakyti, ir aš manau, kad mūsų žiūrovai sužinojo. Ir kaip aš sakiau, kad prieš tai atvažiavau tokia švaria galva, norėdamas sužinoti kiek daugiau, tai aš ją prisikimšau labai daug pozityvių dalykų ir ačiū jums už tai, kad jūs mums papasakojat viską. Prašom, lauksim Plungiai, kad atvyktumėte aplankyti tai, ko dar neteko aplankyti. Projektą finansuoja Europos regioninės plėtros fondas. Sako, einu, užimsi šunį, kuris formuosi. Ir tikrai išėjo. Sako, esanti Žemaitijos širdyje. Čia taip pat yra, iš karto matau, kad čia jau čia. Kas čia? Britva.
gali tada sakyti, beje, tam tvenkinyje yra skulptūra. Aha. Ar dabar iš oro? Šitą įdėsim. Gerai, pavandysiu. Nes nu atskirai, ką aš.